Vytautai, kokie vėjai jūs atpūtė žvaigždžių duetus? Pakvietė mane Deividas Zvonkus. Čia tai buvo vakar, tai visai netikėtai. Kažkaip labai smagiai. Tiesiog buvau pakviestas. O pats nenorėtumėte savo laimės išbandyti šitam projekte? Sunku atsakyti, iš tikrųjų man čia visai šitoje scenoje patiko. Ko gero labiau taip negu ne. Kodėlgi ne? Visai spogu būtų. Labai, labai linksmą vedėją turite ir komisiją. Tai labai faina. O jeigu pakviestų, kokios partnerės norėtumėte? Aš turiu pagalvoti. Gražios, protingos. Nežinau atsakymų šitą klausimą, iš tikrųjų. Tiesiog neturiu idėjų kol kas. Apie tai iš tikrųjų nesvaršiau, kol nepaklausiu.